Sveiki, mėly Agrobitė portalo žiūrovai. Vėl turime svečiuose Igną Jankauską, puikiai mano pažįstamą žmogų, todėl mes kreipiamės paprastai į viens į kitą tu, todėl nenustepkite, kad mes nesilaikome to tam tikro etiketo. Taigi sveikas, Ignai. Sveikas, Gediminai. Portale išpublikavom nemažai naujienų apie apskritai žemės ūkio aktualijas, įskaitant praėjusios savaitės pabaigoje Jungtinių tautų organizacijos paskelbtą Baltarusijos iniciatyvą. Baltarusijai pasakė, kad be jokių išlygų galėtų leisti ukrainietiškų grūdų tranzitą į Europą, kaip sakoma. Jeigu būtų leista jiems eksportuoti vėl trašas per Baltijos šalių uostus, taip jie pasakė, bet iš esmės mes turime galvoje, ko gero, tik Klaipėdos jūrų uostą. Aišku, iš karto prezidentas pasakė, kad nepasiduokime spastams, kuriuos mums bando įtaisyti diktatoriaus režimas. Kartu pati Ukraina pasakė, kad tai yra neįmanoma ir reikia, kaip sakoma, irgi nepasiduoti tokioms vilionėms. Kaip tu vertini, Ignai, štai tokią Baltarusių iniciatyvą, kaip ūkininkas, grūdų augintas ir premjerės Ingridos Šimonytės patarėjas? Tai turbūt panašiai kaip ir kiti įvertino. Pačioje karo pradžioje šita diskusija buvo kilusi, kada Ukraina pamatė, kad negalės išvežti derliaus, nemažos dalies derliaus dar likusios. Ir jinai liks ir užims vietą ir nebus kur dėti naujo derliaus. Tai tokia problema buvo iškelta. Ir pačioje karo pradžioje buvo tikrai diskusijų ir gerokai intensyvesnių, kad galbūt mes turėtume derėti su Baltarusija, buvo netgi tokia diskusija, bet jau turbūt kada nusileido į Ukrainą pirmoji raketa paleista iš Baltarusijos, visi labai aiškiai suprato, kad to nebus. Tranzitas per Baltarusiją yra nebeįmanomas ir jinai yra su Rusija kolaboruojantis šalis, leidžia naudoti savo teritoriją ir visą infrastruktūrą atakų prieš Ukrainą. Ir pats Ukrainos prezidentas yra nekartą pasakęs, kad Ukraina čia gailėsis ir dar mes juos sumušim. Tai tada buvo tas labai aiškiai atmesta tokia galimybė. Ir bet koks sankcijų mažinimas, bandant prekiauti, va, mes čia dabar vieną sankciją nuimsim, bet va, čia leisim pasinaudoti. Tai būtų labai labai žalingas ir rodytų nenuoseklumą. Aš dar taip įsivaizduoju, kad na, vis tiek turėdamas ir karininko laipsnį, mielas Ignai, tu turbūt irgi intensyviai stebi tą situaciją, kokia vyksta Baltarusijos Ukrainos pasienyje, kad ten dabar Baltarusijai paskelbė tam tikrą ten pasirengimo lygį, pradėjo tarsi mokymus, nu, apžiūrą kariuomenės ir vėl telkia ten techniką. Kaip tau atrodo ten situacija visa? Taip, jau kaip karininko klausimas. Kol kas bent jau iš dabartinės žiūrint ir analitikai, aš neka, vyksta daugiau toksai propagandinis veiksmas, kažkokių ten telkimosi, nepanašu, kad vyksta telkimasis prieš puolimą, nes turbūt ten reikėtų žymiai geriau pasiruošti ir truputį komplektacija kitokia turėtų būti. Bent jau iš to, ką teko perskaityti, kokio dydžio tai yra vienetas judantis linkos Ukrainos, atrodo kaip ir grėsmingai, bet ten tikrai nėra puolantis kažkoks vienetas, bent jau dabar taip atrodo. Mes čia daugiau juokavom, kad greičiausiai Baltarusiai kol kas treniruojasi nepasiklydę nukeliauti iki Ukrainos sienos, bent jau tiek. Tai turbūt tas panašiai čia realiausia tokia būtų prielaida, ką jie daro. Aišku. O jeigu taip žiūrėtume iš bendraukinės tos tokios kaip ir logistinės pozicijos, kaip atrodytų toksai tranzitas, tai greičiausiai pagal dabartinę situaciją reikėtų labai nemažai ką pakeisti, nes tokia logistikos grandinė nebuvo planuota
viso sezono metu ir turbūt Mhm. pasiruošimas tranzitui per Baltarusiją irgi būtų pakankamai sudėtingas procesas ir gan ilgas sugrąžinti tą tokį logistinį kelią. Ir greičiausiai žiūrint į tą neprognozuotumą šito kaimyno, turbūt, kad tai tiesiog būtų dar vienas kažkoks tai šantažo būdas, ką tos šalys labai mėgsta naudoti. Ir čia pasiduoti nėra, visiškai nėra kur. Kaip ir iš kitos pusės kritikai šito sako, kad va, leiskim, va, čia per mūsų uostus padarysim krovą, tai argumentai pakankamai silpni. Ir kol kas mes dėja negalim niekaip išnaudoti susidariusios situacijos ir tai neveikia kaip stimulas pagreitinti jungčių su Lenkija, tos europinės vėžės vadinamos. Dėja dėl to yra šiek tiek apmaudu, nes tikrai galėtume išnaudoti šitą galimybę ir spartinti procesus būtent jungčių ir logistinių kelių. O grįžtant štai prie grūdų, prie trąšų, kainos dabar yra pakritusios, taip? Taip, gerokai kainos tikrai pakrito ir pakankamai reikšmingai. Turbūt nuo šio rudens aukščiausio taško yra sumažėjusios apie 25 procentus. O trąšų kainos? Trąšų kainos tokiu tempu tikrai nekrito, kol kas yra dideli lūkesčiai dėl trąšų kainų, kaip ir yra kalbama, kad pirkimai yra sustoję, ūkininkai trąšų perka žymiai mažiau. Taip pat atsirado pasiūla iš kitų šalių, kurios iki šiol nebuvo aktyvios mūsų regione, Nu, tai pavyzdžiui, kokios? atsirado kiniškų trąšų ir pakankamai nemažai atsirado trąšų importas iš Jungtinių Amerikos valstijų. Dabar matom, kad didžiąją dalį būtent šitų rusiškų trąšų ir pakeitė importas nemaža dalimi iš Jungtinių Amerikos valstijų. Ir iš Maroko matau kažkokių tai yra siuntų atvažiavę Kinija, tai diversifikuojasi tiekimas ir ta kaina po truputį krenta. Kokį pokytį teko matyti didžiausią, tai buvo amonio sulfatas. Atpigęs per 2 mėnesius yra apie 20 procentų. Dabar į rinką yra iškritęs pasiūlymas, bet vėlgi tai yra atsiskaitimas iš karto be jokių atidėjimų. Atsirado truputį ir naujų prekeivių, naujų traderių. Na, tai matosi, kad rinka truputį keičiasi, bet kol kas grūdų kainos kritimas yra gerokai skausmingesnis negu trąšų pigimas. Tai va, įdomu, va, įdomi šita istorija, dėl ko mes palietėm ukrainietiškus grūdus, nes savaitgalį padarėme tokią, na, išvertėme žinelę iš lenkiško laikraščio Farmer.pl, kad Lenkijos ūkininkai negali parduoti malūnams, perdirbėjams savo grūdų tos pačios kokybės, kokie atvyksta ukrainietiški. Tai yra Agrounija organizacija, žemdirbių čia kaip mūsų ūkininkų sąjunga būtų tokie analogiški, tik labai labai aktyvūs. Jie kelia tokį nepopuliarų ir patys sako, mes keliam nepopuliarią temą žiniasklaidoje, kad ukrainietiški grūdai į mūsų šalį, tai yra į Lenkiją, patenka kaip techniniai grūdai. Nors tokio termino techniniai grūdai ES reglamente nėra. Ir žodžiu, jų kokybė tarsi prastesnė, bet jie vis tiek superkami mieliau grūdų perdirbėjų negu lenkiškų grūdų augintojų patiekti grūdai. Ir mes tą žinią paskelbėme, štai ją matote jūs. Ir tame vaizdo įraše ūkininkai piktinasi, kad na, reikėtų keisti visą tvarką. Buvo kreiptas į Europos komisijos žemės ūkio komisarą ir jisai pažadėjo imtis veiksmų, žodžiu. Žemės ūkio ministras Lenkijos taip pat ėmėsi veiksmų ir pirmadienį, nuo pirmadienio, žodžiu, nuo šio pirmadienio jau tie grūdai nepatenka į šalį kaip techniniai grūdai. Ta prasme, pasienyje deklaruojami pagal kokybę.
Bet kas įdomu, įdomu tai, kad Michal Kolodziejski, tas vadinamasis Agrounijos vadovas, lyderis, labai aktyvus beje žmogus, visose protesto akcijose čia organizavo pastaruosius kelis metus, tos stambiosios, kada ūkininkai blokavo visus Lenkijos kelius, tai štai jisai surinkęs informaciją paskelbė, kad Ukrainoje apie 50% dirbamos žemės valdo 93 holdingai. Iš tų 93 holdingų 40% yra registruoti Kipre. Tai yra toj lengvoj tai ekonominiai zonoj. Ir neaišku, sako, mes nežinom, kas valdo realiai Ukrainos žemės ūkį. Ar vietos oligarchai, ar prisidengę tomis firmomis Kipre Rusijos piliečiai, ar net galbūt vakarų Europos piliečiai. Tai jie ir sako, kad tai yra nepopuliari tema, nes Ukrainą mes vis tiek remiame ir nuo to niekas, sakant, mūsų parama nuo to nepriklauso. Tai va, kaip tu vertintum, Ignai, tokią situaciją? Kiek čia yra svarbus Lenkijos ūkininkų interesai? Nes tas pats gali būti ir su mumis, kaip sakoma. Visa tai gali ir per mus praeiti. Ir kiek čia svarbus yra paramos Ukrainai klausimas? Na tai čia šitam atrodo paprastam procese yra labai labai daug sudėta temų. Tai reikėtų pradėti turbūt nuo to, kad ir kaip klostosi kažkokie prekybiniai santykiai, parama Ukrainai, jinai čia neturi niekaip painiotis. Vis tik kalbam ne apie grūdus ir ne apie kažką kitą, o apie Ukrainos ir turbūt visos Europos laisvę. Ir apie tai, kaip mes ją suprantam, bet jeigu grįžtant apie, pakalbėti apie grūdų pačią, tą tokią susiaurinant temą, čia vėlgi yra daug aspektų. Vienas iš aspektų yra labai blogai tai, kad pasinaudodami situacija ir ūkininkų ribotom galimybėm eksportuoti savo produkciją, turiu galvoje Ukrainos ūkininkus, nemažai prekybininkų, tų pačių holdingų ir kitų veiklesnių, apsukresnių asmenų stengiasi jie pasinaudoti situaciją ir nupirkti grūdus perpus pigiau negu rinkoje ir juos išvežti. Natūralu, kad grūdų kokybė yra prastesnė visoje Europoje, ne tik Ukrainoje, tam tarpe ir Lietuvoje. Šiemet tikrai turim prastesnius grūdus. Būtent dėl neišpildytų technologijų, tai Ukrainoje tas atsispindėjo dar labiau ir kokybiško grūdo užauginti na, beveik nebeįmanoma neišpildant technologijos. Tai to priežastys objektyvės, tai nebuvo įmanoma gauti nei trąšų, nei pesticidų ir tos technologijos buvo, kokios buvo. Grūdai ir taip Ukraina nesiorientavo labai aukštų baltymingumo ar aukštų kitų parametrų. Grūdus daugumą atvejų tai buvo toks masinis produktas su tam tikra kokybė, kurią puikiai, puikiai perka šalis, kuriuose ta kokybė tokia yra vertinama. Tai deja naudojasi šitą situaciją ir veža tos grūdus, nupirkdami iš vietos ūkininkų žymiai pigiau. Ir veža čia jau prekiauja biržos kainom. Tai aš tą tikrai labai matau. Kitas aspektas, ką mes jau visi irgi turim pradėti galvoti, kad mes jau vis daugiau ir daugiau sužinom apie tai, kas yra, koks yra žemės ūkis Ukrainoje. Ir mes apie tai neišvengiamai sužinosime ir dar daugiau, nes Ukrainos integracija į Europos Sąjungą, na, tokia netrodo nebeįmanoma, kaip jinai atrodė prieš labai daug metų ir jos, na, jie vis artėja. Ir greičiausiai, kad ir Ukraina sužinos apie Europos žemės ūkį, koks jisai yra ir kokius mes dabar turim žaliojo kurso iššūkius, strategijas ir panašius dalykus ir kokia yra skatinama struktūra ūkio, bet tai yra vidutinis, smulkus ūkis. Tai kada Ukraina artės prie šitų temų ir jie patys pamatys, koks yra ūkininkavimas Europoje ir ant kiek jisai smarkiai skiriasi nuo ūkininkavimo pačioje Ukrainoje, kur mes turim kritiką iš aukščiausių politikų įmonė, kuri turi ten kelis tūkstančius hektarų. O čia Tai buvo, Ukraina. jisai paminėjo, kad vienas holdingas valdo apie milijoną hektarų.
Tai Įsivaizduok. mes, kadangi tarp ūkininkų žemdirbiai žinom tas situacijas, mums jos yra aiškios, bet dalis Lietuvos politikų labai dažnai pasisakančių klaidingai apie žemės ūkį dar nesupranta, kokia žemės ūkio struktūra yra Ukrainoje. Ir čia 3000 hektarų, kas jau mūsų lygmenių Lietuvoje atrodo, o Jėzus Tomarija, kokio čia dydžio ūkis. Žemvaldys. Žemvaldys, latifundininkas išvadinamas ir dar visokių kitokių, tai čia 3000 hektarų yra smulkus ūkis, vietinės reikšmės smulkus ūkininkėlis. 100 000 hektarų, nu, jau į tą pusę, jau kažkas tai tokio. Milijonas, va, nu, čia jau rimtas ūkininkas. Aišku. Tai vat, mes su tuo susidursim neišvengiamai ir tos diskusijos jos bus tik įdomesnės. Taip pat Agrounija tą klausimą kelia, na, o dabar kaip atrodo tie grūdai Europos rinkoje, tai be abejo, nebuvo galima tikėtis, kad jie kažkaip nepradės važiuoti ir čia. Ir kiekvienas perdirbėjas renkasi, kokį jis grūdą perka. Čia, jeigu iš tiesų tie skaičiai yra teisingi, tai akivaizdu, kad perdirbėjas renkasi šiuo metu savikainą, bet ne grūdo kokybę. Bet ilgainiui, kada pereina tas grūdas per technologinį procesą, paaiškėja, kad ta savikaina yra gerokai didesnė. Tai kol kas aš šitoj vietoj labiausiai matau, kad tai yra tiesiog pelnimasis Ukrainos ūkininkų sąskaita, pasinaudojant sudėtingą logistiką ir pardavinėjant žymiai pigiau grūdus Tai pavieniam gamintojam. patys ukrainiečiai jie sako, mes neturime tiek transporto patirties, kaip čia pasakyti, tų grūdų nugabenimui į vakarų Europą, kokias galimybės turi holdingai. Nu, ta prasme, tiesiog Tai taip, čia yra tiesa, mes finansiškai. pačioje karo pradžioj pradėjome irgi ieškoti būdų, kaip vežti kukurūzą, čia buvom tikrai neblogų iniciatyvų pradėję ir niekaip ukrainiečiai nesuprato, kaip dabar pilt tuos grūdus į bigbegą, į tą didmaišį vadinamą, ir kaip čia juos nuvež dabar, ką mes čia kiekvienai fūrai išrašinė turėsim ant sienos dokumentus, patikras daryti, kur ten tiesiog paprastai supildavai į traukinį kelis tūkstančius tonų, nuveždavo iki laivo, įpildavo į tą laivą 50 000 tonų ir viena sąskaita viską išvežė, viskas, visa logistika. O mes, europiečiai, esame truputį pripratę prie tų vežiojimų ir po 20 tonų, ir po 24, ten geriausiu atveju 35 kažkas tai įdeda. Bet, na ir jiem tas tikrai tapo dideliu iššūkiu, bet panašu, kad vėl po truputį ir pripranta. Kad taip pat ukrainiečiai turi bėdą dėl euro standarto. Į mūsų Europą galima įvažiuoti ten berods euro 3, o ten yra ir be euro. Nu taip. Ūkininkai su kuo gali Gerai, vežti, bet tiesiog gerai, įvažiuoti. žinai, tai ačiū tau, kad pakomentavai tą situaciją apie Baltarusiją taip pat ir apie Lenkijos ūkininkus ir tai, kas susiję aplink visą tai, apie ukrainietiškus grūdus. O aš žiūrovams parekomenduosiu sekti Igno puslapį feisbuke, kuris vadinasi Skaičiai žemdirbiams. Štai jūs matote Facebook puslapį ir pasirašykite, stebėkite šį Igno darbą kaip laisvalaikį tokį. Čia daug naudingos informacijos apie visą kitą, žodžiu. Ir kartu stebėkite mūsų svetainę internete. Turiu galvoje agrobit.lt, o mes su Ignu turbūt susisieksim artimiausiu metu, pakalbėsim apie kitas aktualijas. Kągi, ačiū tau, Ignai, labai ir Ačiū Gediminui, kad domiesi žemės ūkiu. na, ką darysi, toks mano darbas ir hobis. Nors pats neturiu jokio ūkio. Kągi, iki, visiems iki. Tikim.